jeigu atvirai, tai norisi pasidžiaugti čia. Šiek tiek aprimti, pasidžiaugti, bet tų priekaištų visada būna, ypač mes nesitikėjom, kad keturis kėlinius taip ir bus, bet po pirmų dviejų kėlinių, trečias kėlinys biški nuliūdina, kad vis tiek norisi, kad nepaleistų vyrai, bet mes suprantam, prieš ką žaidžiam ir labai priekaištų dėl to gal, atsiprašau, nebūtų, bet aišku, yra taisytinų dalykų ir didžiausia gal bėda, kad mes turim dvi dienas iki sekančių rungtynių, o varžovo dar nežinom. Panašus scenarius, kai buvom, kai žaidėm federacijos taurę pas save Utenoj, kai galim sakyti, suskydo ir nebegalėjom atsitiesti. Irgi gavom 25, bet čia nėra net ką kalbėti, čia paprasčiausiai gėda yra ir pralošt 40 taškų, tai čia nežinau. Ir čia daug tų komentarų neprikomentuosi. Kas nutiko, aš nežinau, kas nutiko, atrodo ruošėmės, turėjom laiko pilnai pasiruošti, pasiruošėm. Visiems viskas aišku buvo ir nežinau kodėl. Paprasčiausiai nesusiginėm ir jie. Sakykime, tai ne tik pusantro kėlinio, tai visas varžybas jie sumetė, visi kas metė ten sumetė. Nu, tai bet, nežinau, reikia gintis, norint, keitėm tas sistemas gynybos, iš vis niekas neveikia šiandien, niekas, absoliučiai niekas neveikia. Nei ten viena gynyba, nei ten keitėmės, nei ten aikštės to, niekas nesigavo, paprasčiausiai metai ir, nežinau, gal mūsų žaidėjai galvoja, kad jie ims neįmes, bet jie savo salėje pataiko, pasirodo. Ir nenori, negali laimėti, kai praleidi 112 taškų, tai čia apie jokią čia pergalę, apie kažką čia negali būti kalbos. Ne. Supraskime, su kuo žaidėm, varžovą patį vertinkim ir aš tikrai patenkintas, nesupraskit klaidingai, aš nesakau, kad blogai kažkas yra, yra viskas pagal rezultatą, pagal darbą, kovojimą yra viskas idealu, tik tai natūralu, kad atkrintamosiam varžybom reikės dar kažkur tai padirbti, bet šiaip tai šaunuoliai visi vyrai, vien tas dalykas, kad mažiausiai Klimas žaidės įmetė 7, paskui Dvaitas 8 ir visi kiti žaidėjai likė 7 virš 10 taškų įmetą, tai pasaka, treneriui idealiausia situacija, kad ne vienas 30, kitas 20 ir kiti po 2, o čia tokia situacija, kur labai tuo džiaugiamės ir stengiamės dirbtą linkmę. Nu ko čia tai priklauso, čia gal žaidėjų nusiteikimas, bet vėlgi žino, kad tos varžybos šiandien buvo kaip o tokios, galim sakyti, laimim 5, pralošim 7, jau galim sakyti, svarbios, labai svarbios buvo. Tai jau čia jų kiekvieno meistriškumas, psichologija, nusiteikimas, čia jau aš negaliu įlysti kiekvienam į vidų ir ten kažką tai yra visi ne jauni žaidėjai, galim pasakyti, taip žaidė eilė komandose ir jau turėtų patys save kontroliuoti, nusiteikinėti prieš varžybas ir visą kitą, kas liečia taktikos, viską ten atrodo lyg ir, sakau, žiūrėjom visus derinius, viską praėjom, visiems viskas aišku buvo, bet nepadarėm nieko, nežinau, nesusiginėm paprasčiausiai. Aš pažįstu trenerį tikrai daug metų, Rytį Vaišvilą, aš netikiu, kad rinkusi varžovą. O kaip yra iš tikrųjų, tai žinot, šiandien belieka spėlioti. Dabar ir mums toks klausimas, ar mes geri buvom, ar varžovai davė. Bet mes to negalvojame, stengiamės, mes su Lietuvos Rytus, su Utena stengiamės žaisti dėl pergalės. O dabar, kai bus, tai bus, ir kiek girdžiu, va kalba, tai lyg tai Pasvalys ir Prienai ten laimėjo tas rungtynės, tai dabar ten. Nuo Žalgirio į Ryto, manau, mums nelabai kas keičiasi, nežinau, net reikia žiūrėti tą situaciją. Nėra išskirti Prienai, Neptūnas, panašaus lygio, skirtingos stiliaus, bet panašaus lygio. Žalgiris turėtų yra grandai, nei to tikrai nenorėtumėm. O iš tų komandų tai nesirinksim ir negalvojom. Tai prasme, net nėra, mes turim užtikrintai pasiruošti dabar tam, kas bus. Jo, aišku, ir sužinosim varžovą, tai turbūt taip pat. Nežinau, čia jau jūs klauskit žaidėjo, aš negaliu už juos atsakyti dabar, kaip jie ten, sakau, aš neįlysiu jiems į vidų ir
Jei dar Viskantas normaliai sužaidė čia dar. Tai gal tik jeigu visi būtų taip sužaidę, tai čia dar būtų kitoks rezultatas. Tai čia. Nekaltinu aš nei vieno žaidėjo, nei vieno negeriu, nekaltinu čia. Komanda pralošė, visi aš persiebu ir ant savęs kaltę, aišku, čia. Tai čia aš nei vieno nekaltinu, gink Dieve čia. Ar Viskantas, ar tas, ar anas čia. Penki aikšteliai, dar penki ant suolo sėdi, taip pat visi turėjo. Techninės paprasčiausiai nežinau, už ką man Brazauskas skyrė tą techninę, kadangi aš ten nieko jam kažko tai tokio asmeniškai nesakiau, pasakiau, kad paprasčiausiai Samienas tiek žaisdamas su Nevėžiu turėjo konfliktą su Girdžiūnu, tiek žaisdamas su Lietuvos Rytu turėjo konfliktą su Blumu, tiek čia tas pats. Ta pasakiau ir gavau techninę, tik nežinau už ką. Nes asmeniškai jokio kažkokio piktai ar kažką aš jam tikrai nieko nepasakiau.